gesinti gaisrą ir kokios pamokos yra išmoktos. Tai ministrė, prašom. Labadiena, nėra džiugi proga stovėti čia prieš jūs, prieš kauniečius kartu su kolegė Agne, bet tikrai didelis dėkui visų pirma prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo tarnybai, vyrams, kurie gesino ir tikrai operatyviai suvaldė krizę. Įmonė, kurioje stovime, jie yra pavojingo atliekų tvarkytojai, UAB Žaldvaris. Šioje teritorijoje pagal leidimus gali būti 8,5 tūkstančio tonų atliekų. Maždaug pusė iš jų gali būti pavojingos atliekos. Pagal realiu laiku turimus duomenis, taip vadinama GPAISO sistema, mes turime identifikavę, kad perpus mažiau negu, ta prasme, dvigubai daugiau galėtų būti, negu dabar turėtų būti faktiškai. Ar tai yra tiesa, skaičiai sutampa, parodys tyrimas ir duomenis iš jo. Bet kas yra akivaizdu, kad ir lankant iš šią naktį ryte, tai yra akivaizdus pažeidimai dėl to, kad pavojingos atliekos negali būti kaupiamos po atviru dangumi. Jos gali būti kaupiamos ir išvežamos tik taip įkrovimo ir pervežimo laikui ar momentui. Kitas dalykas yra labai daug nepažymėtų konteinerių su skystom medžiagom ir tai apsunkino turbūt ir gesinimo darbus ir identifikavimą, kokio ar tai sprogios medžiagos ar ne. Ir šitas objektas tikrai turi aukštą pavojaus lygmenį, todėl tikrai apsunkino ir patį buvimą. Žala gamtai ir gyventojams tikrai yra padaryta, nes sudegė viduje esantis lakai, tepalai ir panašiai. Tai, tačiau mes jau pastarąsias dvi-tris dienas perspėjom gyventojus dėl šiaip atmosferinės taršos, kietųjų dalelių taršos ir rekomenduojam nebūti lauke. Tai, bet ką mes matome, kad iš esmės tai dabar Kaune oras yra saugus, ta prasme, kad nuo gaisro jisai nepasikeitęs yra. Tarša yra padaryta gruntiniams vandenims, tyrimus ima geologijos tarnyba, Kauno vandenis operatyviai užkimšo išleistuvus, taipogi aplinkos apsaugos agentūra paėmė tyrimus tiek čia iš gruntinių vandenų, tiek Kauno mariose, tiek kitur. Bus paimti tyrimai taipogi po šito. Kietųjų dalelių skaičius ir dulkėtumas lauke yra šiaip pastaruoju metu labai padidėjęs, nes yra sausi orai, mažai lietaus, vakar nulyjo, bet tai yra nepakankama, todėl gyventojams šiaip rekomenduojam kuo mažiau būti lauke, bet tai nebesusijęs su gaisru. Prieš užleisdamas kolegijai Agnei Bilotai, tai noriu pasakyti, kad po ekologistikos gaisro yra padarytos labai aiškios išvados. Tokios įmonės kaip šiti ir visi kiti atliekų tvarkytojai turi turėti garantijas ir bankinės garantijas, draudimus. Ši įmonė turi garantiją 625 tūkstančius eurų tuo atveju, jeigu jinai bankrutuotų arba nesusitvarkytų, arba jai būtų atimtas leidimas. Papildomai jinai turi civilinės atsakomybės garantiją dėl žalos tretiesiams asmenims. To nebuvo iki šių metų gegužės mėnesį. Mes pareikalavom ir dabar visos atliekų tvarkymo įmonės turi. Tai nebėra to verslo modelio, kad įmonės galėtų įsikurti susirinkdamos atliekas ir staiga baigti veiklą, tai tam, kad jos galėtų vykdyti atliekų tvarkymo veiklą, jos turi turėti pakankamą finansinį garantą. Todėl tai mažina tokią tikimybę, kad atsiras tokių verslo modelių, kad tiesiog įmonės įsikurs tam, kad sudegtų, taip sakant. Tai to nėra prielaido, o galutiniai tyrimai parodys tiek aplinkosaugos, tiek gaisrininkų, tiek kitų institucijų, kas yra tikrosios priežastys. Aplinkos apsaugos departamento vardu kreiptas į prokuratūrą, kad būtų ištirta šitas įvykis. Tai tiek. Labadiena, pirmiausia, norėčiau padėkoti prieš gaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento pareigūnams už tą tikrai puikų darbą, už pasiaukojimą. Ir kai vakar buvo pateikta informacija apie prasidėjusį gaisrą, tikrai buvo daug nerimo, kad gali būti tikrai didelės pasekmės, baisios pasekmės, nes pats gaisras buvo pakeltas į penktą lygį ir buvo sutelktos visos pajėgos, visa reikalinga mūsų technika, atitinkamos priemonės tam, kad šitą gaisrą likviduoti. Šiandien apie 13.40 šis gaisras buvo likviduotas ir tikrai
suvaldyta situacija ir tikrai dar kartą dėkoju mūsų profesionaliem pareigūnam ir tikrai turėčiau pažymėti, kad prieš kiek tai laiko įvykęs ekologistikos atvejis, tikrai tos pamokos, kurios tuo metu buvo padarytos ar ne, jos yra išmoktos. Ir šiandien tai mums leido žymiai geriau, efektyviau sureaguoti ir įvykdyti tos gelbėjimo ir likvidavimo darbus. Bet manau, kad yra labai svarbus klausimas, kalbant apie ateitį, tai yra pirmas dalykas, ar tokie objektai gali būti gyvenamosiose teritorijose, nes kai vakar pasirodė informacija apie tai, kad tokioje įmonėje, kurioje yra pavojingos atliekos ar ne, kurios degios gali sukelti pavojų žmonių gyvybei, mes nedelsiant įsiuntėm trumpąsias žinutes aplinkiniams gyventojams, kad būtų imtasi visų reikalingų priemonių, bet kalbant apie ateitį, matyt, yra rimtas klausimas apskritai, ar tokiems objektams tokios pavojingos rizikos yra vieta miestuose šalia gyvenamųjų teritorijų. Matyt, tai bus apsvarstyta. Kitas klausimas yra prevencija ar ne, tai noriu pažymėti, kad prevencijai prieš gaisrinę apsaugą skiria tikrai didžiulį dėmesį ir šitas objektas buvo tikrintas, buvo nustatyti tam tikri pažeidimai ir jie buvo įspręsti tos įmonės ir šiandien, kadangi yra pradėtas ikiteisminis tyrimas, yra labai sudėtinga pasakyti, kokios buvo priežastys, kas jas sukėlė. Gali būti tyčiniai veiksmai arba netyčinė veikla. Aš manau, kad tyrimas parodys ir tai leis dar geriau įvertinti situaciją ir ateityje priimti sprendimus. Dabar gal klausimų tada turėtų. Tai gal kokia žala yra preliminari, gal galima pasakyti? Tiek įmonė, tiek gamta? Tai žala skaičiuojama nuo išmestų taršalų, bet mes turime precedentus Alytuje, kai vien oro tarša kainavo žemės ūkį kompensuoti keletą milijonų eurų, bet priminsiu, kad tenai tikrai gaisras buvo užsitęsęs ir čia tikrai gelbėtojų ugniagesių pastangomis likvidavimas įvyko sparčiai. Bet kadangi tyrimai įmami ir grunto, ir vandens, tai nėra tik tai oro tarša, bet tai yra ir tas, kas yra dirvožemyje, tas, kas yra vandenyje, tai tyrimas atsakysi tai, bet akivaizdu, kad tarša yra padaryta. Kokio bent apytiksnė, galima kalbėti apie šimtus tūkstančių, apie milijonus eurų? Tikėkimės, kad ta tarša bus lokalizuota. Ta prasme, Kauno vandenis operatyviai užkimšo, kad vanduo nenudėtėtų į Kauno marias. Vanduo buvo stabdomas, čia turbūt irgi techniniai atsakymai būtų, bet tikrai buvo, kol kas nėra tokios akivaizdžios taršos, kad būtų kažkas plauktų, ar kaip buvo Alytaus atveju, kai reikėjo į Nemuną išleisti. Kalbant apie taršą, kuri buvo ore, ar yra žinoma, kokios maždaug medžiagos išsiskyrė, ir na, žmonės, kurie vis tiek kvėpavo, užuodė, ir mes dabar čia kvėpuojam. Tai yra pavojus sveikatai. Gal aš paprašysiu aplinkos apsaugos departamento direktoriaus pakomentuoti, kokios medžiagos buvo laikomo šitoj įmonėj, kad ir kokie taršalai galėjo susidaryti. Labai diena, Giedrius Kadziauskas, aplinkos apsaugos departamento direktorius. Tai aš irgi pradėsiu nuo padėkojimo kolegoms ugniagesiams, mūsų kolegoms iš aplinkos apsaugos agentūros, iš departamento ir iš policijos. Man teko čia visą naktį būti, tai tas susikaupimas ir bendra veikla, aišku, dar didžiulį įspūdį. Dėl žalos skaičiavimo noriu pasakyti, kad yra 2-3 mėnesiai šitam darbui atlikti, todėl šiandien pasakyti, kokio to dydžio žalą galim prognozuoti, yra labai, labai sudėtinga. Dėl tų medžiagų, kurios gali išsiskirti, tai pirmiausia, degė nepavojingos atliekos kartonas ir plastikai ir degė dalis pavojingų sukauptų atliekų. Turim informaciją, kad dalis naftos produktais užterštų atliekų, lakų, kitų pavojingų medžiagų. Tai yra tas įprasta puokštė tų blogųjų medžiagų, kurios paprastai išsiskiria. Aš čia pasižiūrėsiu.
Tai ir kietosios dalelės, ir suodžiai, azoto, sieros oksidai, lakiosios medžiagos, tai na, jos išsiskiria. Tai kokie buvo vėjas, kokie yra konkretūs, kokios koncentracijos konkrečiose vietose, tai labai skirtingai žmonės pajautė tai. Ar dabar jau nebėra tos taršos ore? Dabar tose stotelėse, kur aplinkos apsaugos agentūra, mes nefiksuojam. Per pastarosius metus turėjom jau 3 didžiulius Kaune gaisrus ir Kauno Bald, ir Baltic Metal, ir visą laiką buvo kalbama apie didžiulę oro taršą. Dabar vėl, ar čia toks sutapimas, ar čia tokia priešgaisrinė sistema neveikia priežiūros, ar kas čia daro su Kauno? Priešgaisrinės gal padėlėsim kolegų. Labadiena, Saulius Greičius, priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento direktorius. Tai iš tiesų, prieš pakomentuodamas dėl priešgaisrinės priežiūros sistemos, tai turbūt naudojantis progą noriu padėkoti visiems šiandien gesinusiems. Tai tikrai dideliai daliai Lietuvos tai buvo šiandien ugniagesių pakankamai įtempta naktis, nes turbūt Kauno gyventojai, tai kurie ir stebėjo ir čia, ir žurnalistai, tai jie matė tik gesinimo pačią vykstant procesą, bet buvo pasitelktos, kadangi Kaunas šiuo atveju liko nepridengtas, tai buvo permestos pajėgos ir iš kitų miestų, atvyko ugniagesiai iš Šiaulių, Jonavos, Elektrėnų, Prienų, tai turiu galvoje, tikrai ta operacija buvo pakankamai sudėtinga, kadangi, kaip ir minėta, tikrai dėka, sakykime, tokio ir pakankamai geranoriško bendradarbiavimo ir įstaigos administracijos pavyko identifikuoti tuos pavojingiausius taškus, kur tikrai dar atliko ir matėte teritorijoje nesudegę talpos su įvairiomis cheminėmis medžiagomis. Tai turbūt tarša galėjo būti gerokai didesnė, bet pavyko tą suvaldyti, bet buvo pasirengta tikrai ženkliai didesniam scenarijui, nes buvo pasirengta ir vandens tiekimui iš Kauno marių. Tai tikrai džiaugiamės, kad vyrų tokio pasiaukojančio darbo tokia dėka pavyko tą gaisrą lokalizuoti ir suvaldyti. Kas liečia priežiūros pačią sistemą, tai vėlgi pasakysiu, kad per metus yra patikrinama Lietuvoje virš 8000 objektų ir jeigu žiūrėti pernai metų statistiką, tai tikrinamuose objektuose gaisrų kilo tik tais maždaug 1,84 neklystų procentų. Tai yra na, nepilnai 2 procentai, tai reiškia, virš 98% yra veiklos efektyvumas. Tai tikrai šitoje vietoje tie objektai, kurie yra tikrinami ir kuriuose yra laikomasi ir prižiūrima, kaip laikomasi nustatytų gaisrinės saugos reikalavimų, tai jie tikrai yra pakankamai saugus. Be abejo, dabar, kadangi, kaip ir buvo minėta, pradėtas ikiteisminis tyrimas, tai aš nenorėčiau šiuo atveju kelti versijų, tyrimas atsakys ir tada bus galima pasakyti, ar iš to reikia kažkokias išvadas daryti, ar tiesiog tai gali būti patys įvairiausi scenarijai, dėl ko kilo gaisras. Tai šitoje vietoje, kaip ir minėta, objektas buvo tikrinamas. Vėlgi, aš smulkiai tų galbūt nustatytų trūkumų, jie buvo nustatomi, bet jie tikrai nebuvo tokie, kurie sukeltų gaisrą. Tai jie buvo atitinkami nurodymai, tai, sakykime, objektas buvo žinomas ir tikrai galime pasidžiaugti, kad ir hidrantai veikia, ir visa kita infrastruktūra. Ir daugiau aš tik galėčiau pasakyti apie gesinimą. Tai kaip tik yra, ir jeigu būtų klausimų dėl gesinimų, yra štabo vadas, kuris kaip tik ir čia per naktį vadovavo būtent operacijai, o, kaip sakiau, dėl pačių priežasčių šiai dienai dėja, bet mes galime turėti versijas, bet kol tyrimas neatsakė, nenorėtume mes jų komentuoti. Pajėgos, taip, na, galiu truputėlį galbūt suklysti, bet iki 45 ugniagesių, nuo 7 iki 10 autocisternų, taip pat 2 pakankamai galingos siurblinės buvo iš atgabentos. Taip pat daugmaž pajėgos, sakykime, tokios. Taip pat buvo logistinis modulis iš Šiaulių atvyko, kadangi ir Alytaus jau pasimokius, kad ugniagesiams ir atvėsti, ir palisėti. Tai yra nemenkos pajėgos. O kur gerinys buvo? Ar buvo ten bačka kažkokia užsidegė? Ar kas viskas, man maždaug preliminariai matosi? Preliminariai tai, bet kaip sakiau, tai yra vyksta dabar iki teisminis tyrimas, tai kaip jau bus atsakyta, nes dabar mano pasakymas nebūtinai paskui, jeigu nesutaps su tyrimo metu. Dirba ir naktį jau dirbo gaisinių tyrimų centro ekspertai, priežiūros pareigūnai dirba ir šiuo metu jie dirba, tai kada bus labai konkrečiai atsakyta. Tai kaip bus išvados, jau bus viskas pasakyta. Kol nėra išvadų, negali būti nei viena versija atmesta.
Ačiū Dievui, visi sveiki. Vienas ugniagesys patyrė šilumos smūgį, bet tai iš tikrųjų tai tikrai rodo, kad žmonės dirbo savęs negailėdami, gal šiek tiek pervertino jėgas, bet po medikų suteiktos pagalbos nėra nedarbingumas ar kažkas yra išleistas viską, tai tokiu atveju pasitaiko, nes tikrai buvo labai karšta, nežiūrint, kad naktis, o ir gaisras, ir tikrai tokiu oru dirbant su apsauginiais rūbais, su kvėpavimo aparatu, tai tikrai temperatūra perkeisti tikrai yra labai lengva. Kokia ta žala gaisrinė prasme? Tiek ploto išdegė, ar kas nors kliuvo stogas? Taip, įmonės, tai gaisras vyko virš, turbūt virš 10 tūkstančių, galbūt kvadratų. O kokia dabar situacija yra? Kiek jūsų dar dirba viduje? 13 valandų 42 minutės jau yra paskelbta likvidacija gaisro. Gaisras yra likviduotas, tai dabar baigiamieji darbai. Kadangi reikia perkasti, tai įmonė davė techniką, yra perkraunama, gesinama. Tai kiek tas truks, tai be abejo netruks labai ilgai, bet tai sakykime, ar tai yra pusės dienos ar dviejų dienų klausimas. Tai yra tiesiog kaip pavyks visą tą sugriuvusį, visą tą masę perkasti. Kiek žmonių dabar dar dirba viduje? Kiek dabar jau mažiau? Dabar dirba grubiai apie 20 žmonių, 4 sistemos. Apie 20 žmonių, bet jų jau tas skaičius eis mažėjimo link. Gal galime su kolegos dar paprašyti, kuris vakar buvo arčiau prie mikrofono. Labą dieną. Labą dieną. Kas tenai sproginėjo? Ten girdėjosi ir matėsi netgi nuo gatvės Dvigalino pakankamai sproginėjimai. Kadangi buvo statinės su tepalai, su viskuo, kad temperatūra užkilusi, pačios statinės sproginėjo, buvo keletas balionų visokių. Va tokios medžiagos sproginė, nes temperatūra buvo tikrai didelė. Kiek ten pavojinga buvo situacija? Kiekvienas gaisras yra savotiškai, daugiau mažiau, bet viskas yra pavojus, didelis pavojus, temperatūra didelė, lakios medžiagos. Čia įmonė, kuri naikina kenksmingas medžiagas, tai reiškia, jos visos yra kenksmingos. Kas iškvietimas iš ko buvo, iš apsaugos darbuotojų, kas pastebėjo pirmasis tą gaisrą? Ir kai atvyko, čia buvo darbuotojai ar nebuvo? Šiuo metu aš jums negaliu pasakyti, nes aš dar vis dar čia, o mes gavom iš bendro pagalbos centro iškvietimą, tai mumis visas pajėgas išsiuntė tenai, jeigu reikės, galima bus patikslinti. O koks buvo vaizdas atvykus, na kaip tas viskas atrodė, apie patį tą procesą gal galite pasakyti? Aš pats atvykau, kai buvo pakeltas iki penkto pino, nes iš pradžių važiuoja paprastos pajėgos, važiuoja 3 cisternos, jie jau atvažiavę suprato, kad reikės žymiai daugiau pajėgų, matė degimą atvirą liepsną, tai jie pradėjo kelti pinus, kol tai yra pinas, tai yra pajėgų iškvietimo numeris. Pagal jį mes visi reaguojame. Tai jį pakėlė iki penkto pino, tada suveikė mūsų visa sistema, pagal kurią mes visi sušaukiami, sukeliami ir darbas prasidėjo. Buvo įrengtas štabas, atvažiavo iš Šiaulių štabo konteineris. Jame, kadangi yra kondicionierius, labai gerai būna ugniagesiam atsivėsinti, atsigerti, pavalgyti, nes jiem kas 4 valandas mes jiem duodam pailsėti, jie palaipsniui buvo keičiami. Iškvėpuodavo 4 balionus, eidavo pailsėti, nes balionų iškvėpavo daug, visas darbas vyko su kvėpavimo įranga, nes dūmų buvo kenksmingi jie, todėl saugom savo pareigūnus. Jie dirbo atsiduodami, kaip sako tėviniai, viskam ir saugo Kauną visą širdim. Kiek prireikė balionų? Sunku pasakyti, bet ne mažiau kokio 60. Ne mažiau. Nes realiai buvo, jeigu su visais valdančiais pareigūnais mes turėjome grubiai apie 65 žmonės, tai eina jau ir štabo darbuotojai, ir atvykę į pagalbą visi. Židiniai dirbo apie 40-45, tai jeigu jie kvėpuodavo po 4-5 balionus grubiai, balionas įsikvėpuoja maždaug dirbant per 15 minučių, tai vat galit skaičiuoti, kiek jie jų padėjo. Buvo mažiausiai 4-6 kartai važiuojami pripūsti balionų ir važiuojam po 20-30 balionų bagažiniai ištisai. Žvelgiant į Kauno miestą, tai 10 metų pastarai, tai buvo pats pavojingiausias ir didžiausias gaisras, ką turėjot, ar ne? Mano asmeniškai. Mano komanda jūsų. Sąlyginai. Buvo ir pavojingesnių, teko dalyvauti, bet nepaprastas. Nepaprastas. Jis buvo ganėtinai sudėtingas, nes jo plotas didelis. Per 10 metų ar daugiau? Šiais metais. Šiais metais. Tik kiek papildomų užgesinos? Tai galbūt. Gal pasakys įmonės, mes galvojam, kad apie 10 tūkstančių kvadratų, bet gal įmonės vadovas pasakys, tiksliau jisai žino išmatavimus, mes maždaug galim pasakyti, nes dar visko nepim. Aš esu Nerijus Spancerna.
pajėgų valdymo skyriaus vyriausias specialistas Kauno apskrities. To buvo pajėgų Kauno priešgaisrinės gelbėjimo valdybos. Galbūt tik tai tas sankcijas galima bendrovėje, kokie buvo nustatyti pažeidimai, nežinau, kas čia galėtų tą pakomentuoti. Mes turite menį. Prašom aplinkos atsakyti. Kokie buvo nustatyti pažeidimai anksčiau bendrovės, kuriuos jinai ištaisė, ir kokios sankcijos gresia dabar už tai, kas buvo nustatyta įvykių. Kaip min... Gal čia dėl atliekų laikymo, ar taip, taip, taip. Tai prašom, gal aplinkos apsaugos departamentas. Taip, tai ši įmonė yra priskirta didelės rizikos grupiai ir patikrinimai atliekami reguliariai du kartus per metus. Taip pat pasitaiko papildomos informacijos ir dėl to inspektoriai tikrina neplaniniu būdu. Per pastaruosius du metus, tris metus, 19, 20, 21 įmonė 11 kartų tikrinta. Keturiais atvejais buvo surasti įvairaus kalibro pažeidimai. Tai šiuo metu visi, ta prasme, jie yra ištaisomi ir šiuo metu yra ištaisyti ir paskutinio patikrinimo metu užfiksuoti pažeidimai. Bet taip, reikia pripažinti, kad čia mūsų vertinimų ir mūsų skaliai čia yra vienos iš tų įmonių, kurios yra potencialiai rizikingos ir gali atnešti žalos. Tai ir mūsų rizikos vertinimo sistema skatina jas tikrinti ir matyti tą pilną vaizdą. Buvo minėta, kad dabar yra nustatyta pažeidimų, tai yra kad pavojingos medžiagos laikytos lauke. Kas už tai gresia? Šitie pažeidimai, kurie galėjo būti, na, jie buvo fiksuoti gaisro metu, naktį, tai tiksliai kokie tie pažeidimai yra, mes matysim po rytoj ir po šiandien ir rytoj atliekamo mūsų neplaninio patikrinimo ir tada turėsim tikresnį vaizdą, kokie tie pažeidimai yra. Tai aš šiandien nenorėčiau detalizuoti tiksliai. Kiek jie sunkus, ar tai yra labai grubus pažeidimas, ar sakykime, yra smulkmena, kaip atvertinti tą pirminį informaciją? Negaliu atsakyti. Tai kadangi kiteisminis, mes žinau, kad tikrai nenorėtumėm komentuoti, kaip ir sakiau, ir ne tai, kad nenorėtumėm, mes negalime komentuoti. Bet kokie buvo anksčiau, pavyzdžiui? Mes visą medžiagą atidavėm dabar prokuratūrai šiandieną, jau, tai mes šitą vietą jau medžiaga yra pradėta iki teisminių, tai tikrai ta medžiaga, kai bus pabaigta, tai bus pateikta išsamiai. Tai kolegos, ačiū labai visiems, tada jeigu, tai vadovas, rašom tada gal įmonės. Ačiū labai. Aš esu Vitoldas Sapožnikovas, Žalvario vadovas. Nebūsiu čia labai išradingas, noriu padėkoti irgi prieš gaisrinės apsaugos vyram, kurie tikrai greitai atvažiavo, po kelių minučių negu mūsų darbuotojai. Labai gerai rado bendrą kalbą su mūsų darbuotojais, radom mūsų pasiūlymus, įsiklausė, mes į jų įsiklausėm, mūsų technika, kurią sugebėjom išgelbėti, labai paskui sugebėjo sustabdyti gaisrą kartu dirbant. Tai mūsų darbuotojai irgi, darbuotojai turi, sakykime, darbininkai, operatoriai, vairuotojai padarė irgi didelį darbą, aišku, vadovaujant profesionalams. Tai aš norėčiau pasakyti apie plotą, nes vis tiek visiems įdomu, tai visas mūsų plotas yra 11 tūkstančių kvadratinių metrų su administraciniu pastatu. Visiškai sudegė angaras, kuriam buvo rūšiuojamos antrinės žaliavos, tai yra plastikai ir kartonas. Jo plotas yra 2,5 tūkstančio kvadrato, dalinai stipriai nukentėjo 1200 kvadratų sandėlio, kuriam buvo saugomos pavojingos atlikos. Kitos arba nukentėjo mažai, čia aišku statinio tyrimas parodys, arba tik tai aprūko. Na, arba kaip administracinis pastatas iš vis, ugniagesių pagalba iš vis ugnis nedaplito iki jo ir jis yra visiškai nepažeistas. Ar židinys ir buvo toje patalpoje? Židinys būtent buvo kur antrinės ir tas labiausiai stebina. Mes labai laukiam šito tyrimo išvadų, nes ten pati nepavojingiausia vieta mūsų įmonėje, pačios nepavojingiausios atliekos ir užsidegė kartonas.
supresuotas ir mes šito patys nesuprantame. Labai tikimės ir iki teisminio tyrimo, ir ypač ugniagesių tyrimo, kodėl toj vietoj įvyko. Būtent toj vietoj, nes ten ir mechanizmų nėra kažkokių pavojingų, ir mechanizmai jokie neveikia. Yra daug pas mus pavojingesnių vietų, kur yra ir pavojingos tos atlikos. Tai tas sandėlis buvo tik pasiekmė nuo gaisro ir būtent vėjo į tą pusę. Vėjo kryptis. Dabar alyvos zona buvo nepasiekta. Labai gerai sudirbo irgi ugniagesiai. Ten, kaip sakė, viena mašina ir galbūt bus pasiekta. Tai ten kaip ir viskas išsisaugojo, didelė dalis tiesiog nesudegė. Ugniagesiai neleido išplisti kiemą. Tai irgi gerai. Sugebėjom išsaugoti transportą, didžiąją dalį technikos, išvežti net kai kurias pavojingas atliekas, kol dar ten buvo įmanoma privažiuoti. Nuvežti toliau ir irgi sugebėjo jos tiesiog nesudegė. Dabar tiksliai mes suskaičiavę, kiek buvo popieriaus ir plastiko, esam paskelbę, tai 135 tonos ir 250 tonų. Pavojingas pagal GPS visi gali matyti, mes, manau, per 3 dienas jau žinosim, kiek jų sudegė, kiek nesudegė. Ir kitą savaitę mes pateiksim skaičius jau, kiek mes esam pridavę ir kiek jų buvo. Taip, nu, kiek buvo, visi mato pagal GPS, nes ten nieko nepaslėps. Kokios tos pavojingos sudegė? Vis tiek kiek maždaug tonomis? Dabar aš nepasakysiu, bet mes tikrai kitą savaitę tikslius skaičius pateiksim. Ten įvairių mes turim teisę rinkti apie 200 rūšių pavojingų atliekų ir pas skirtingus atliekų turėtojus skirtingos tos atliekos, dėl to jų yra įvairiausių rūšių. Tarkim, ten iš didesnių tai yra filtrinė medžiaga, ta, kur yra automobilių filtruose, jeigu kada nors matėt keičiant, tai jų linija sudegė ir šalia esantis filtrai ir filtrinės medžiagos, tai jos apdegė, sakykime, jų ten yra nemažai likę ir jos bus išvežtos per 3 dienas. Šiaip tikime šiandien susiderint galutinai planą su aplinkos departamentu ir pirmadienį, vėliausiai antradienį turėtume viską būti likvidavę, išsiurbę vandenį iš sistemos ir žalos gamtai papildomos nebebus. O kiek jums nuostolis? Kiek nuostolis mes skaičiuosim, rytoj draudimo kompanija atvažiuoja, kiek kartu visi suskaičiuosim žalą gamtai, tiek jos bus. Čia precedentų yra įvairių, bet įvykusių jų dar nėra. Su ekologistika turbūt lyginti negalima, nes čia labai puikiai užgesino ir greitai. Dūmų vandenį užsuko Kauno vandenis, mes jau patys prašėm, jie užsuko ir visi patenkinti, tai mes išsisiurbsim savo sistemą, o visą teritoriją išvalysim per 2 dienas. Įmonės istorijoje tai pirmas gaisras, kad ir menkiausias gal kažkoks buvo prieš tai? Tokio tai aišku dydžio pirmas gaisras, buvo keletas susidegimų, bet pas mumis yra hidrantai, kurie veikia, mes turim savo švirkštus tuos, tai nu, mes juos užgesindom arba su gaisrininkais nedidelius gaisriukus užgesindom. Tai kaip jūs pastebėjote šitą gaisrą? Ir šitą gaisrą mes turim apsaugą nuolat būnančią čia ir apsaugos darbuotojas suveikus signalizacijai per kamerą pamatė, kad trūksta dūmai. Gaisras prasidėjo nuo vienos kipos, jeigu jūs ją įsivaizduoja, tokia 300 kg supresuota kartono. Ir jisai pagal procedūrą ėjo gesinti savarankiškai su gesintuvu, bet šitas plitimas buvo neįtikėtinai greitas. Jis pamatė, kad nesutvarkys, skambino į pagalbos centrą. Gaisrininkai atvyko gana greitai, ten jūs tikriausiai žinot. Mūsų darbuotojai atvyko per 7 minutes pirmieji, kurie pradėjo išvarinėti mašinas, transportą, kas dar ten būtų išplėtę ir nuostolį, ir gaisrą, ir sprogimo. Tai viskas, kas buvo šalia to angaro, buvo išvaryta ir vieną dar transporto priemonę iš vidaus sugebėjom išvaryti. Paskui jau pabijojom dėl žmonių. Tai kas džiugu, kad niekas nenukentėjo, nei mūsų darbuotojai, nei tuo labiau gaisrininkai, nes... Ministras sako, kokie vaizdus pažeidimai yra pasisimami. Dabar tis kartu vyksta tas patikrinimas. Patikrinimas baigsis, manau, pagal planą 22 dieną, bet šiaip greičiau aš tikiuosi, kad baigsis ir mes viską suskaičiuosim dėl tų pažeidimų. Tam chaose buvo tokie, kaip sakyt, pažeidimai dėl gaisro, nes vežėm, maišėm, tempėm į vietas, išvežiojom.
kitus mes tikrai nesiginčysim ir jie bus įvardinti, tą, ką ir minėjo direktorius departamento. Toje patalpoje, kur yra daugybė kartono, pas jūs automatinio gesinimo automatinio gesinimo nebuvo, praktika netaikoma, bus taikoma ateityje, akivaizdu, kad tą reikia daryti. Čia dūmų detektorius suveikia? Dūmų detektorius suveikia signalizacija ir kameros, taip pat per kameras yra stebima visos patalpos esančios. Nebuvo atgavę tokių grasinimų, nemanot, kad padegimas koks galėjo būti? Aš manau, kad čia iki teisminio tyrimo klausimas, aš tai nenorėčiau tikėti, kad tai būtų padegimas, tiesiog nenorėčiau to tikėti. Vis tiek ta virtuvė, ta aplinka, kas čia galėjo užsidegti, nežinau, ar kažkas buvo ten įdėta į tą kartoną? Ar... Negali būti, tenais tiesiog yra rušiuojamas ir ten būtent tas sandėlys, jis yra nepavojingų ir netgi tų antrinių žaliavų, kurios yra perdirbamos ir tiesiog ten net važiuoja su jom kartu, ten atvažiuoja iš prekybos centrų, iš įvairių vietų, ten kartonas su plastiku, jis yra išrušiuojamas į kelias rušys, supresuojamas ir laukia išvažiavimo į perdirbimą. Ten nėra jokio tokio mechanizmo, kuris ten ar su ugnim, ar su, nežinau, tenais dizeliu veiktų kokiu nors. Tiesiog yra presai, jie supresuojami ir sandėliuojami šalia. Gal įpūst kažką galėjo, ar ten užuodara, atvira teritorija buvo, kur buvo laikoma? Kokiu turit? Tik tarpusavį kalbant su darbuotojais. Tarpusavį kalbant tikrai neturim, labai tikimės iš inspektorių. Čia yra tie, kurie išgesino ir yra inspektoriai kažkur tai. Aš jau pats sakau, tai kas čia gali būti, sakau, va šitoj vietoj. Ir nu, atsakymas toks ir mano, kad laukime tyrimo pabaigos. Tai gaisro metu buvo tik vienas apsaugos darbuotojas teritorijoje įmonės? Arba... Vienas apsaugos darbuotojas buvo, bet jisai iš karto veikė pagal procedūrą ir iš karto iškvietė ugniagesius. Tas tiesiog pagelbėjo, nes ugniagesius. Turiu minėti, kad ten cigaretę galėtų, nuoruką būti darbuotoja. Tai 5 valandą, pusė net 4 tikriausiai užsidarė, čia vėlgi tyrimas parodys, bet 5 jau buvo viskas uždaryta, visi darbuotojai išėję ir rūkimo vietos yra tikrai kitur ir nu, negalėčiau aš ten. Nenoriu tikėti net, kad tai buvo cigaretės numetimas. Galite skleisti įmonės savininkus ir patvirtinti faktą, kad rugpjūčio mėnesį įmonė buvo parduota? Dabar mes norim tik tai vieną sutvarkyti per 3 dienas šitą gaisrą, o įmonės savininkus turbūt dabar kiekvienas gali patikrinti. Tai yra Lietuvos fiziniai asmenys, visi lietuviai, senai jau turinti šitą įmonę ir jeigu būtų parduota, tai būtų ir paskelbta. Tai mes darbą savo klientam teikiam kitų skyrių pagalbą. Šitas skyrius, šiandien žodžiu kalbėjom su aplinkosaugos specialistais, kad ta veikla, kuri nepateko į zoną, jinai gali tęstis kaip normaliai. O tą zoną mes norim sutvarkyti per, kaip sakau, šiandien planą galutinai pasitvirtinam, jau davė leidimą kai kuriuos veiksmus mums daryti tiesiog, kad ir gaisro gesinimas būtų greitesnis. Tai mes tuos veiksmus darom, stebint aplinkosaugos specialistais, tai yra išvežam kitiem tvarkytojam atliekas, o per sekančias dienas partneriai yra pasiruošę mums padėti ir atliekos išvažiuos į tas pačias vietas, kurios ir turi išvažiuoti. Ir, sakau, po 3 dienų tikimės turėti išluotą teritoriją ir užsiimti atstatymu tų 2 sandėlių, kurie vienas sudegęs ir vienas stipriai pažeistas. Tai kokiu pajėgumu dirbsit nuo pirmadienio? Procentais. Dirbsim turbūt didesnių dar pajėgumų, nes pirmajam dar baiginėsim tvarkyti, o paskui perskirstysim per miestų savo pajėgumus tiesiog į kitas bazės. Arba tiesiai tvarkytojams, neperrušiuojant, kai ko nerinksim, ko negalim rušiuoti dabar. Gal dar apie priešgaisrinius šiek tiek pažeidimų, čia turbūt negesengiau būtų klausimas. Tai aš padėkosiu gal tada įmonės direktoriui. Vitoldo pavardę gali pasakyti? Vitoldas Sapožnikovas. Buvo paminėti, na, tu prasme, tas atlikybis buvo vienas darbuotojas, jisai gesino, nu, nebuvo, nežinau, ar turi būti sistema kažkai automatinė. Tiesiog kaip tas visas bendrovės reagavimas, ar jisai atitinka reikalavimus, kurie yra keliami, nes nu, mes turbūt ir žmonės. Reikalavimai visiems turbūt yra pastebėjus gaisrą, kaip įmanoma greičiau paskambinti 112. Tai čia yra dabar pasakyti, ar iškart paskambinu, ar bandė gesinti. Vėlgi kiekvienas žmogus įsivertina, bet turbūt ir kiekvienam, net jeigu namie pas jūs kilo gaisras ir jūs galvojate, kad užsigesinsite, tai tikrai pirmiau paskambinkite 112, o po to bandykite užsigesinti. Tai išlošite keletą minučių,
nes kaip pavyzdys, čia reagavimas buvo kelios minutės, tai galbūt tos kelios minutės esant vėjui ir būtent kartonui popieriui, tai yra labai greitas procesas. Tikrai dabar, kaip sakiau, mes darbuotojų tai, kad jisai pastebėjęs iškvietė, dabar ar jisai pastebėjo greitai, ar ne, mes šiai dienai neturime tokios informacijos. Mes turime informaciją nuo to, kad buvo skambutis, kad yra gaisras. Tiesa, gaisro pranešimas buvo pirminis gerokai žemesnis, tai nebuvo, kad dega visas pastatas, dėl to pajėgos išvyko gerokai mažesnės sudėties, atvykę iš karto pamatė, kad tai yra ta situacija, kad tai ne šiukšliais dega, kad tai dega ir visas pastatas, ir visas kiemas, dėl to buvo vertinti darbuotojų, aš tikrai nežinau net. Bet pačios bendrovės, sakykime, reakcija, tasme, algoritmas ir principas, kuriuo reaguojama buvo, ar jisai buvo pakankamas ir tai atitinka tokiam bendrovėm keliamus reikalavimus? Pranešimų į gaisro mechanizmą algoritmas, kaip ir sakiau, jisai yra pastebėjai paskambink. Čia yra labai paprastas, turbūt kito algoritmo ir negali būti ir nėra kitaip vertinti. O šiaip bendrovė tikrai dėjo pastangas ir tikrai gesinimo metu labai geranoriškai bendradarbiavo. Teikia informaciją, kur kokios medžiagos ir tas tikrai leido išvengti skaudžių pasekmių, nes mes žinojom, kurie sakykime, taškai yra skaudžiausi ir ten buvo mestos visos pajėgos, kad būtent apsaugoti tas kenksmingesnės medžiagas. Apsaugos darbuotojų veiksmų aš tikrai negalėčiau vertinti, nežinau, ar jisai pastebėjo už minutės, ar suveikė signalizacija, ar ne, šiuo atveju tikrai tokios informacijos neturim. Kaip minėjau, štabo vadovas, mes gavom pranešimą iš 112 ir nuo tada jau mes galime komentuoti. Ačiū. Gal tada kolegos, aplinkos apsaugos departamentas ir teisėsaugos institucijos tikrai informuos apie, kaip bus aiškus kažkokie tai tyrimų rezultatai. Ačiū labai visiems tada.